niekad nebūna lengva, kai pralaimi pusfinalį. Tada reikia kautis dėl trečios ir būna daug sunkiau psichologiškai. Bet sutvarkiam su psichologija. Rungtynė įgoje atsirado tas toks stimulas? Jo, labiau rungtynė įgoje, gal prieš tai buvo sunkoka. Smagu, žiūri šitas čempionatas, per pamokas visą laiką vyksta linksma. Susirenka daug žmonių ir palaikyti visą laiką. Rasa ramiai nuimė man 20, svarbiausia. Galvoju, gal kad jėgų paskui galėjau pritrūko, nes iš tikrųjų daug atidavė, vis tiek ir žaidėjai ir žaidžia ir kitose vis tiek savo komandose, tai gal ir jėgų gale pritrūko ir įsibaudavom, tai ir soliukas pas mus nėra toks ilgas, tai galbūt ir tas ir pat ir lėmė. Mūsų mokyklai pirmas kartas, kada mes išeinam į finalinį ketvirtą ir mokyklai turbūt istoriją padarėm. Kiekviena mokykla turėjo vis kažkokių gerų žaidėjų, tai iš tikrųjų būdavo įdomu ir tos toks nesuvaidintos gal emocijos tokios ir smagu iš tikrųjų būdavo labai smagu, laukdavo varžybų labai. Vieną asistą, prūvys. Iš tikrųjų geriausias prizas kamuolys. Ir šiaip ne prizas esmė. Turbūt buvom labai stipri komanda. Sugebėjom išlaikyti susikaupimą ir laimėjom. Visi, kas išeina į aikštelę, visi patraukė. Gūris labai gerai žaidė, iš tikrųjų. Tikrai visi komandiškai žaidė. Nu, šiandien iš tikrųjų nelabai buvo sunku. Pradžią pasidarėm. Paskui jau žaidėm dėl smagumo praktiškai krepšinį. Aišku, buvo kažkokia tai ir tokia didesnė tempėlė, kad čia įmeta, jam daugiau aplodismentų, visą kitą, bet manau, viskas gerai buvo. Atėjo į mūsų mokyklą nemažai žaidėjų gerų, tai pernai liko antri, o šiandien pasisekė ir pirmi. Tokia čia ir kova, pritrūko mum labai ūgio po krepšiu, negalėjome sustabdyti aukšto ūgių. Mūsų aukščiausias žmogus 1,90 m. Tiesiog pritrūko labai jėgos ir šiaip jie yra visi profesionalų žaidėjai, mes tokie labiau mėgėjai. Žaidėm savo malonumui. Svarbiausia, kad visi buvo laimingi, visiems patiko, visi gerai nusiteikė. Labai smagu žaisti buvo prie tokio palaikymo, nesu žaidęs gyvenime, esu žaidęs daug komandų, bet tokio palaikymo niekada neturėjau. Neveltui Jablonskio gimnazija. Kelias iki finalo buvo žiauriai sunkus, nes pačias pirmas varžybas laimėjom, po to dvi pralaimėjom ir būtume dar vienas pralošę ir iš viso būtume neišėję ketvirtfinalį. Tai jau vien, kad išėjom, jau mums buvo laimės tikrai. O dar, kad pavyko iki finalo, tai iš viso. Visi laimingi, visi direktoriai, mokytojai laimingi. Džiaugiamas, kad galėjom atnešti mokyklą šį titulą. Dėkui vaikinam už dalyvavimą, taip pat puikiam žiūrovam.